Socarelli. Fantastiškai. Fantastiškas vakarėlis, žmonės įvairūs. Ta publika šiandien graži, man labai patinka. Svarbiausia, kad visi geros nuotaikos, visiems patinka muzika ir visi grožis ir žavisi tuo kompaktu, kurį padarėme. Vakarėlis, jūs girdit bass linijas, bosso linijas, kurias taško Freaky Beats. Ir man taip pat pasisekė su jais kartu groti, iš tikrųjų puiki komanda, labai mėgstu šį tiek didžiavimą, tiek produkciją. Malonu, kad atėjo nauja publika, nauji žmonės, nauji veidai. Jo, ir šiaip visas šitas požiūrė dalykėlis, visas šitas baris, kuris čia surinkėme labai gerai pasiteisina, nes neradom nei vieno kompakto. Ir girdim dabar užtilo ir tuoj pat turėsim girdėti žmonių plojimus. Man čia patinka, nes žmonės yra tokie aistringi muzikai, nežinau, yra viena tokia vieta kitam mieste, kur taip pat panašiai įstringi žmonės. Tačiau po jos, manau, kas liečia meilę muzikai, žmonės renkasi čia. Per šiuo metu dirbame labai stipriai ties EP. EP yra, kaip jums čia dabar paaiškinti lietuviškai, leidinys trijų gabaliukų. Vienas bus grinai progresyvinis, smagus, toksai, kitas bus gražių vokalų, o trečias bus paslaptis toksai. Tad mes planuojame išleisti jau visą šitą reikalą, sukurto kažkur tai balandžio pradžiai. Tai va, laukiam, nekantraujam patys, viskas labai puikiai ir gražiai gaunasi, sėdim, dirbam ir kaipuojam. Kas yra mūsų renginiuose, kas parašyta jų reklamose, mes viską išpildys iki dviejų kiekvieno paskutinio žodžio. Nei kiek neleidžiam ir nenorim prilygti tiem promoteriam, kurie daug žada, tačiau mažiau daro. Mes pabandysim daug žadėti ir viską išpildyti. Būtent tuo skiriasi mūsų vakarėliai. Labai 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 jūs visus mylim ir esam be galo dėkingi, kad pas mus ateina. Ačiū už palaikymą, žiūriu. Kad jūs mus mylit, sutiksim, aišku, per kitas didelis smagų vakarėlį. Tai Justin Beat, Freaky Beats, Get Down vakarėlis, X Factory klube. It's a blast. Buvo šaunu. Na, dar nieks net nesibaigė, vakaras tik į pusę. Nu, davai.